Kauno centrinio knygyno lentynose net trys skirtingi Lietuvos Respublikos konstitucijos leidimai. Visos šios knygos yra maždaug 50 puslapių. Kainos irgi panašios nuo euro 40 iki euro 65. Šiame knygyne per metus parduodama apie 2000 konstitucijos egzempliorių. Pigesnius leidimus renkasi moksleiviai, brangesnius kietais ar odiniais viršeliais teisininkai. Turit namie konstituciją? Va tikrai ne. O šitą ponę tai turi tikriausiai. Man atrodo, turiu, aš daug knygų turiu. Bet galiu drįstu prisipažinti, kad aš įdėmiai ir jau taip įstudijavus tikrai nesu. Konstitucija tai pagrindinis valstybės įstatymas, joje 154 straipsniai. Esame maždaug 30 km nuo Kauno nutolusiame Vyverių miestelėje, pačiame jo centre, prie parduotuvės. Čia vyksta ir turgaus prekyba, vaikšto nemažai žmonių, pabandysime jų paklausti, ar jie yra skaitę ir ką žino apie Lietuvos Respublikos konstituciją. Ar jūs esat skaitęs Lietuvos konstituciją? Žinokit, tik tai tarybinė. Tarybiniais laikais mokykloje kažką tai, o šitos mūsų tikrai ne, kažkaip neteko. Neskaičiau. Kodėl? Kai, kad čia kaimė, o tam mums nereikia, nežinau. Neturiu laiko. Vat, matot, mūsų darbą važiuoju. Neteko susidurti su kažkokiais svarbiais klausimais, kad būtent reikėtų ją pasistudijuoti. O ką žinot apie konstituciją, apie ką ten rašoma? Oi, nepasakysiu dabar, žinokit. Taip greitai užpuolėt su tokiais klausimais, einam iš mokyklos apie konstituciją. Nepasisakysiu. Gausim mokytis? Gausim, reikės pasiskaityti dabar. Ne, tikrai neskaičiau. O kodėl? Nu, tai, kad nebuvo man galimybių skaityti. Nefilmuokit jūs čia mane tam televizorių. Prieš 25 metus 1992 metais spalio 25 dieną konstitucija buvo priimta visos tautos referendumu. Už konstituciją balsavo beveik 81% dalyvavusių rinkėjų. Gerbiamas Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininkė, Lietuvos Respublikos konstitucija priimta šių metų spalio 25 dieną ir įstatymą dėl jos įsigaliojimo tvarkos tinkamai parengta perduodame jums pasirašyti. Kitąmet planuojama organizuoti referendumą dėl konstitucijos keitimo. Bus siūloma įteisinti dvigubą pilietybę. Prieš 3 metus konstituciją bandyta keisti, uždraudžiant žemę parduoti užsieniečiams. Tačiau tada referendumas neįvyko. Konstitucijos pataisos buvo priimtos siekiant Lietuvai įstoti į Europos Sąjungą. Reporteriai Kristina Karlonė ir Gedas Aryga.